Labadiena visiems Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos kanalo žiūrovam. Sveikiname su jumis šiandieną ir nusprendėme iš tikrųjų apžvelgiant ir situaciją Lietuvoje, kuomet minėsime ir Lukšos Daumanto metus, taip pat šiemet minime ir Birželio sukilimo 80-metį ir apie tai, kas yra tas Birželio sukilimas, apie šio įvykių istorinę eigą mes šiandieną kalbame su garbiu svečiu, pas mus svečiuojasi žurnalistas, istorijos tyrėjas ir taip pat mūsų kolega iš kitos bibliotekos, besidarbuojantis Mažvydo bibliotekoje, tai yra Vidmantas Valiušaitis. Vidmantai, sveiki. Sveiki. Vidmantai, galbūt pradėkime nuo tokio klausimo, kad kalbėdami apie Birželio sukilimą, mes dažnai pasiklystame apie tos Birželio įvykius, ar ne, apie ką mes čia konkrečiai kalbame. Tai būtent klausimas ir būtų, kas yra tie įvykiai prieš 80 metų, ką mes čia apskritai minime? Na, čia prieš keletą metų profesorius Landsbergis išleido knygutę Rezistencijos pradžia. Tai buvo dokumentų rinkinys susijęs su Birželio sukilimu ir laikinąja vyriausybe. Ir jis gana, sakyčiau, taikliai pavadino. Rezistencijos pradžia, tai taip, mes kalbame pokario rezistenciją, ginkluotą pasipriešinimą, tai kur jo buvo ištakos? Ištakos buvo sunaikinta valstybė. Lietuvos valstybė 40 metų Birželio 15 buvo okupuota ir čia prasidėjo rezistencija iš karto. Ir pirmasis, taip sakant, rezistencijos ženklas, tai buvo Kazio Škirpos atvykimas jau į okupuotą Lietuvą. 40 metų, Birželio 25 dieną, 10 dienų praėjus, vis vienintelis iš diplomatų išdryso atvykti, užmegzti ryšius su rezistencijos taškais Lietuvoje. Na ir žinoma, čia reikia paminėti, kad jam padėjo profesorius Krėvė Mickevičius, kuris buvo toj vadinamoj liaudės vyriausybėje užsienio reikalų ministras, nes jis padarė tokią finansinę transakciją iš deponuotų pinigų Vokietijoje, ten užskaitas ten tokios sudėtingos transakcijos, bet reiškia pervedė pinigus į Berlyno pasiuntinybę. Va čia tada buvo finansinės pagrindas, kur jie galėjo, kitaip būtų iš viso nieko neįvykę, nes Birželio įvykiai buvo numatomi, diplomatai buvo susirinkę 40 metų sausio mėnesį Paryžiuje ir palikė gairės vyriausybei, ką daryti, nes jautė, kad okupacija gali būti. Ir jie siūlė tada, reiškia, tam tikrus finansinius resursus pervesti į vakarų bankus, kad katastrofai ištikus, jie turėtų finansinį pagrindą veikti. Deja, tai nebuvo išpildyta ir šito nebuvo. Tai va tokiu būdu, reiškia, Berlyno bent pasiuntinybėj buvo toksai padarytas finansinė injekcija, jie galėjo tą vykti. Na ir po Liepos 21 dienos, kada jau tas vadinamasis liaudės Seimas nusprendė Lietuvą prijungti prie Sovietų Sąjungos, prašytis būti priimamai. Na, tai tada, reiškia, diplomatai visi protestavo. Visi postai. Nebuvo nei vieno, kuris būtų sutikęs ir pasivedęs šitai vyriausybei, kad mes dirbsime. Na, visi protestavo, kad tai yra okupacija vienareikšmiškai ir taip toliau. Na, o po to, po protestų, jie susirinko Romoje į Romos konferenciją 40 metų rugsėjo 19-25 dienomis. Čia Lietuvos diplomatai. Visi Lietuvos diplomatai. Taip, pasaulio Romą. Nu, ne iš viso, atsiminkim, karas vyko. Tuo metu negalėjo, reiškia, iš Vašingtono Žadeikis netvyko, iš Londono netvyko Balutis ir Graužinis iš Buenos Aires. Kiti iš Europos visi susirinko. Nes ten, žinot, tais laikais tai ir kaštai ir visa kita, bet sąlygom, karo sąlygomis perplaukti Atlantą, tai praktiškai buvo, reiškia, neįvykdoma misija. Bet tas protokolas buvo išsiuntinėtas po to visiems diplomatam ir visų gautas pritarimas ir taip toliau. Tai ką jie sprendė?
Jie Romoje nusprendė, reiškia, kelis dalykus. Ten buvo, kaip sakiau, 7 dienų konferencija, jie labai išsamei tos klausimus apsvarstė ir vienas iš tų, kokia, kaip reiškia, nu, tą kovoti dėl prarastos valstybės nepriklausomybės. Ir jie vienintelė išvada priejo, kad yra galimas tik tai vienas kelias per Sovietų Sąjungos ir reiškia, Vokietijos konfliktą. O kad tas konfliktas bus, tai niekam nebuvo abejonių, tik tai klausimų buvo kada. New York Times dienraštis jau 40 metų rugsėjo mėnesį, jau reiškia metai laiko vyko pasaulinis karas, po Lenkijos užpuolimo, jie tada išdėstė tiesiai šviesi, atvirų tekstų, pasakė, pavasarį vokiečiai užpuls Rusiją. Reiškia, Lenkija bus padalinta, tarp prijungtos Pabaltijo valstybės, nu viską išdėstė, Lietuva bus prijungta prie Vokietijos. Kadangi buvo pagal pirmą Molotovo-Ribbentropo paktą, tenai, reiškia, liktai jų įtakos sferą. Tai praktiškai ten, kada kalbama, ta sovietinė historiografija sako, kad čia Staliną netikėtai užpuolė, kad jis nebuvo pasiruošęs, laikraščiai rašė apie tą, jau ką jau ten kalbėt, kad diplomatai nebūtų žinoję. Žinoma, kad visi žinojo, laukė to karo ir taip sakant, karas buvo vienintelis Lietuvai šansas. Tai tą diplomatai suprato ir jie ten konstatuota yra dar vienas svarbus dalykas. Smetona nebelaikyti politinių veiksnių, kuris laisvės kovoje galėtų būti reikšminga jau figūra. Jie suprato, kad pasitraukimas be pasipriešinimo yra jau tuo metu visuomeniai buvo labai didelis. Tai diplomatai iš esmės buvo nusprendę nebepripažinti, kaip ir Smetonas, ir imti jau savo rankas. Ne visai taip, ne tai, kad nepripažinti, bet jį nedaryti centrinę figūrą. Jie ten svarstė klausimą dėl egzilinės vyriausybės. Ar sudaryti iš egzilinę vyriausybę, ar ne, reiškia. Smetonas skaitė kaip politinę figūrą, iš kurio būtų gerai gauti mandatą, kad nu, būtų testinumas valstybės. Bet nebūtinai. Jeigu jis ten priešinsis, nesutiks, nu, tai tada apsieisim be to. Nes jie skaitė, kad jie turi konstitucinius įgaliojimus diplomatai, jie yra teisėtos vyriausybės paskirti, o smurtas įvykdytas prieš Lietuvą, jis neturi teisinių pasekmių. O Smetona kaip prezidentas, kuris nesipriešino, kuris nepadarė pareiškimo ir taip toliau, nu, jau politiškai buvo pažeista figūra, ir tuo prasme, kad Lietuvos visuomenėje vardas buvo jau labai smukęs. Tai jie sakė, taip, reikia jam sudaryti sąlygas, kai jis gyventų kur nors tyliai Europoje, nerekomenduoti vykti į Ameriką, nes jo atvykimas sukels ten diskusijas, politinės kontroversijas ir vėl, reiškia, bus susipriešinimas, to reikia išvengti. Tai geriau, kai jisai tyliai kažkur tai Europoje gyventų. Bet atsiminkim sąlygas, reiškia, Europa visą okupuota. Vienoj pusėj, reiškia, vokiečiai, kitoj pusėj Sovietų Sąjunga, dviejų totalitarnių režimų. Tai likusi kažkur Ispanija, Portugalija, Šveicarija, nu, neba tai Skandinavija, Švedija, bet Švedija irgi labai priklausoma ir nuo rusų, ir nuo vokiečių. Tai praktiškai Ispanija, tai jie bandė tik tai su ispanais kontaktuoti, ispanai pasakė, kad nu, vienas ministeris užsienio reikalų pasakė, kad nu, galėtume, bet paskui jie patyrė sąlygas, jie po pilietinio karo, labai nualinta šalis, ten irgi neramumai, dar yra karo žydinių, nesaugu, netikra. Portugalai bandė portugalus, nu, žodžiu, o šveicarai nedavė vizos. Šveicarai nedavė vizos ir pasakė, ir jam neliko kitos išeities, Smetona turėjo plaukti į, reiškia, Ameriką. Tai jis per Portugaliją, Braziliją ir va tokiu keliu atkeliavo 41 metų kovo mėnesį į Ameriką. Tai va, tai, bet ką grįžtu prie tos konferencijos, taip, reiškia, jie sukūrė tada tą lietuvių tautinį komitetą. Jie nenorėjo, jie nusprendė, kad egzilinės vyriausybės nekurs, nes iškyla tada problema pripažinimo. Sakys, o ką jūs atstovaujate diplomatai tada? Kurią vyriausybę? Ar tą, kurią sukūrėte dabar? Ar tą, kuri buvo sovietų nuversta? Ir tada, reiškia, pakiptų, taip sakant, pats diplomatinės tarnybos statusas.
kam jie atstovauja. O reiškia, kadangi šalys okupuotos, pripažinimo reikėtų gauti vėl iš naujo, tai jie tada nusprendė, kad geriau kūrė tokią struktūrą, kuri lietuviam bus suprantama kaip egzilinė vyriausybė, o užsieniečiam nereikės aiškinti ir nereikės reikalauti pripažinimo. Tai buvo sukurtas tautinis komitetas, jo pirmininku buvo pakviestas Ernestas Galvanauskas, žinomas valstybininkas, patyręs politikas, ekonomistas, premjeras ir, reiškia, ryštingas vyras, jo vyriausybės metu buvo Klaipėda prijungta. Žodžiu, pavaduotojas buvo išrinktas Stasys Lozoraitis, diplomatijos šefas ir du nariai, Kazys Škirpa ir Edvardas Turauskas. Ir ten protokole yra pažymėta, kad, reiškia, Škirpai, nu, pavedama organizuoti rezistencinį tam tikrą, reiškia, sąjūdį, kas ten, kiek ten, jeigu tai bus įmanoma. Nes jiems nebuvo, tada ir Škirpa negalėjo pasakyti, ar jis galės veikti vis dėlto Berlyne, gal gestapas, gal kiti, reiškia, vokiečių trukdys, gali nieko neišeiti. Bet, nu, tokį, reiškia, mandatą jam suteikė. Na ir tada po to prasidėjo, reiškia, organizavimas. Lietuvoje įsikūrė jau spalio 9 dieną. Jau 40 metai. 40 metai, taip. Lietuvoje, reiškia, Kaune atvažiavo iš Vilniaus rezistentai ir Kaune sukūrė, reiškia, tą LAFO žydinį centrą. Ir kuris apjungė įvairias spontaniškai besikūrusias tokias rezistencinės organizacijas. Ir spalio 9, o Berlyne lapkričio 17 dieną jau buvo įkurtas, reiškia, Berlyno LAFAS, kuris subūrė į Vokietiją pasitraukusių pabėgėlių, reiškia, nu, pajėgas, kas ten buvo, intelektualinės pajėgas. Tai ten irgi reikia atsiminti, reiškia, kas sudarė. Sudarė visas spektras, taip kaip sąjūdis 88 metais buvo nuo Laisvės lygos iki tokių liberalių arba komunistų, reiškia, visą amplitudę. Tai ten irgi buvo nuo valdemarininkų iki socialdemokratų. Ir krikščionys demokratai, ir tautininkai, ir valstiečiai liaudininkai, bet vyravo vis dėlto ten valdemarininkai ir tautininkai. Jų buvo dauguma, todėl kad vis dėlto, nu, kas traukėsi. Pirmiausiai gelbėjosi tie, kuriem buvo neišvengiamos represijos nuo sovietų, nuo bolševikų. Tai valstybės saugumo departamento žmonės, karininkai, ten kiti. Vidmantai, o dar kalbant apie tos būtent koordinacinius štabus, irgi čia minėt Kauną ir Vilniaus mes štabą esam girdėję apie jį. Apskritai, kaip buvo su ta koordinacija, kas buvo atsakingas už tai Lietuvoje, nes aš įsivaizduoju, okupuodami krašte tokią koordinacinę palaikyti tarp tų miestų buvo gana sudėtinga. Kitas dalykas, kiek tų štabų apskritai buvo, gal jau buvo ne tik Kaune ir Vilniuje, aš kaip suprantu, kažkokios tai grupelės jos veikė visoje Lietuvoje pasidalinusios, ar vis dėlto? Taip, buvo be galo pavojinga, Lietuvoje buvo nepaprastai pavojinga ir reiškia, nu, žmonės suprato, kad čia faktiškai vyko teroro sąlygomis. Žmonės iš viso buvo gaudomi, kiekvienas, taip sakant, surašinėjami, rengiami sąrašai trimimoms ir visa kita. Kiekvienas žmogus, kuris buvo lietuviškai nusiteikęs už vertino nepriklausomybę, jis buvo jau sovietiniam režimui įtartinas ir jis galėjo būti apkaltintas, bet kuris, reiškia, naktį ateidavo, tave pasima ir pagal tą 58 straipsnį, kai neveltui sakydavo, duokite žmogus straipsnį, mes pritaikysim pagal Stalino to meto NKVD, reiškia, tą. Tai tokiu būdu jie kūrė savo šnipų tinklą, reiškia, žmogų pasiima, arba jį kankina, arba jisai sutinka jiems šnipauti, arba jį tada laužo, tremia, arba net ir nužudo. Tai buvo, reiškia, baisus teroro metai ir šitokiam sąlygom, reiškia, reikia kurti pogrindinę organizaciją.
Tai, tai tie židiniai tokie buvo spontaniškai, buvo tokių knygų leidinėlių, ten visokių ten, žinot, iškeltų vėliavų ir kitokių protesto ženklų, bet jie buvo labai pavojingi, rizikingi ir nebuvo koordinuoti. Tai va štai tada atsirado, reiškia, tokia mintis, reikia kažkaip sujungti, bet kaip sujungti. Kaip sakant, nes pavojus infiltracijos yra, žinai, nes jie tą tinklą labai greitai sukūrė. Šnipų. Tai tada, reiškia, buvo pasirinktas principas penketukais, tokiais trejetukais. Kad, reiškia, tu nežinai, kas vadovauja. Tu pažįsti 5 žmonės geriausiu atveju. Ir žinai iš kito kontakto. Bet toliau jau nieko nežinai. Ir visi laukė ženklo. Bet visi, reiškia, žinojo per tai, kad yra ir užsienyje koordinuojama. Kad yra Berlyne, kad kažkas, kad... Nu, tai praktiškai yra toksai, aš esu paskelbęs dokumentą, 41 metų kovo 22 dienos memorandumas, amerikiečių diplomato memorandumas apie padėtį sovietų okupuotoje Lietuvoje. Reiškia, 9 mėnesiai praėjus po okupacijos ir likus 3 mėnesiai iki karo. Tai amerikiečius labai gražiai ten pristato, kas sako, reiškia, veikia kažkokia didelė, galinga greunamojo pobūdžio organizacija antisovietinė, kur sako, ypač jau iki tokio laipsnio yra priešiškumas sovietam, kad net paaugliai 18 metų, reiškia, turi pistoletus, ginklų turi, reiškia, visą kitą, ir kad jie čia kažkam ruošės ir kažkas bus. Tai buvo, vadinasi, jau tą žinojo užsienio diplomatai, reiškia, Vašingtonas, valstybės departamentas, tai saugumas jokio klausimo nėra, kad NKVD puikiausiai žinojo ir jis bandė infiltruoti žmonės ir aš turiu duomenų, kur tikrai buvo kūrėmi netikri penketukai, per kuriuos mane bandė prisiskverbs iki pat vadovybės. Bet jie neprasiskarpė kito. Nors Vilniaus štabą, kurį sudarė karininkai ir centras turėjo būti Vilniuje ir nepriklausomybė turėjo būti Vilniuje skelbiama, vadovavo Vytautas Bulvičius ir ten jo pavaduotojas Jozas Kilius, leitenantas Adzevičius, ten buvo labai rimtai ruošiami planai, sukilimo planai, vyko rimtos diskusijos. Vienas buvo Bulvičiaus planas, kitas buvo Kiliaus, Sadzevičiaus. Jie svarstė, kaip, reiškia, čia vis dėlto buvo Vilnius daug sudėtingiau negu Kaune. Štai, kad čia buvo ir tautinė sudėtis kitokia. Bet Vilniui buvo karinės pajėgos. Čia buvo ginklo jėgos daugiau. Tai jie buvo numatę, nes reikėjo atsipalaiduoti nuo sovietinių politrukų ir visą kitą. Lietuvos kariuomenės kaip po tokios nebebuvo. Buvo, reiškia, tie tik tai daliniai lietuviški, kurie buvo atskiesti irgi rusų kareiviais ir politrukų kontroliuojami. Ten buvo labai sudėtinga, taip sakant, operacija, kaip veikti ir taip toliau. Tai tie planai buvo diskutuoti. Buvo, jie turėjo net radio aparatą ir turėjo 3 seansus su Berlyno ryšius. Buvo planuojama, kad, reiškia, tikimasi čia. Kad vokiečiai išmes ginklų, kad partizanai atsiskyrė nuo sovietinių pajėgų, ten atitinkamai ženklai signalizuos vokiečių lėktuvams ir vokiečiai išmes reiškia, ginklų ten ir kitokios amunicijos ir taip toliau, bet šitas planas neišdegė. Tai vat Berlyne ruošiantis sukilimui, reiškia, buvo irgi ruošiami tam tikri variantai. Vienas variantas, jeigu su vokiečiais viskas sutinka. Vokiečiai eina kartu, reiškia, ir pripažįsta Lietuvos nepriklausomybę. Pagrindinė sąlyga buvo nepriklausomybė. Lietuva nepriklausoma. Taškas. Jokio kito varianto nėra. Antras variantas buvo, jeigu vokiečiai iš dalies remia, iš dalies ten ne. Trečias, ketvirtas variantas buvo, kada vokiečiai viskam priešinasi. O tada ketvirtas planas buvo vis tiek Lietuva skelbė nepriklausomybę ir sudarinėjo vyriausybę. Ir štai, kada atėjo jau birželio 14 diena, masiniai trėmimai prasidėjo Lietuvoje, tą pačią dieną atėjo gestapo agentas pas Škirpą Berlyne į namus ir jiems pasakė, sako, nedrįskite skelbti nepriklausomybės ir sudarinėti vyriausybės.
Ir tada Škirpa, reiškia, o čia gauna jisai pranešimus iš Lietuvos, kad, reiškia, gelbėkite mus, reiškia, masiškai tremia. Mhm. Ir tada, reiškia, jis sakė, ar čia yra NKVD ir Gestapo bendras planas? Va tada, reiškia, klausimas buvo. Ir tada, reiškia, prasidėjo suėmimai ir Vilniaus štabo karininkų. Nu, ne tada galima įtarti, kad vokiečiai... Tai beveik tikrai yra. Nes vokiečiai taip pat nebuvo patogiai lietuvių nepriklausomybė, ar ne? Teisingai, už tai, kad, reiškia, karinių požiūrių sukilimas buvo nukreiptas prieš sovietus, o politinių požiūrių nukreiptas prieš vokiečius. Vokiečiai, reiškia, jie darė tai, ką jiems... ko jie draudė. Tai nepriklausoma valstybė, Lietuvos valstybė nebuvo vokiečių planuose, jie buvo numatę tą Ostlandą. Na ir tada, reiškia, jie pastatė vokiečius prieš faktą. Vokiečiai atėjo į Lietuvą, o čia jau plevėsavo Lietuvos vėliavos, jau administracija bent iš dalies, reiškia, buvo užimtos pareigos žmonių, kurie ėjo tas pareigas iki 40 metų birželio 15 dienos, nes sovietų administracija buvo pabėgusi ir jie rado daugiau mažiau funkcionuojančią Lietuvos valstybę. Tai buvo irgi nepatogumas vokiečiams, su kuriuo teko, reiškia, jiems dorotis. Jie būtent politiniai ir buvo, reiškia, sakė, ok, jūs laikinoje vyriausybė, jūs pakeiskite tik tai savo titulus, vizitinės korteles. Jau mes jūs pripažįstam, jūs mums visi tiksite, bet jūs ne ministrai, o tarėjai ar kokius kitus pasikeiskite pavadinimus. Sakė, ne, mes nebūsim vokiečių tarnautojai, mes esam laisvos, nepriklausomos Lietuvos ministrai. Mums, sako, mandatą suteikė auka sukilėlių, žuvusiai, kraujo auka. Mes kovojom už laisvą Lietuvą, mes tą mandatą gavom, mes jiem atstovaujom. Mus negali paskirti vokiečiai. O čia buvo pagrindinis principas. Tai jeigu dabar grįžtant prie diplomatų veiklos, reiškia, tai buvo, kai kas klausė, sako, o tai kaip kokie mandatą tie sukilėliai turėjo? A, čia kažkokia šaika pasiskelbė, mes esam vyriausybė. Ne. Būtent šita Romos konferencija sudarė tą komitetą, tautinį komitetą. Ir Galvanauskas, kaip tautinio komiteto pirmininkas, 22 dieną išleido potvarkį, skiriant Škirpą ministrų pirmininkų ir pavedant jam sudaryti laikinąją vyriausybę. Vat koks buvo teisinis politinis mandatas, testinumas ir, reiškia, šitos laisvės kovos vientisumas. Tai laikinoji vyriausybė, Škirpa, reiškia, buvo internuotas, vokiečiai iš karto, reiškia, aha, jūs nepaklausėt mūsų, mes jums uždraudėm, jūs vis tiek paskelbėte. Nu tai tada mes Škirpą internuojame, mes neišleidžiam. Jie manė, kad sukilimas neįvyks. Jie likvidavo Vilniaus štabą ir galvo viskas, tai bus ten kokių pasišaudimų, bet ten nieko neįpavyks. O ten buvo gerai suorganizuota. Reiškia, Vilniaus štabą žlugo, tada staigiai perėmė Kaunas. Atsarginiai planai ir Kaunas paskelbė. Ir už tai tas buvo, ir dabar šitoj naujoj knygoje mes čia tokį visuomeninį sudarėme komitetą, redakcinę kolegiją, ir mes parengėm knygą. Bus dviejų tomų veikalas, kur bus daug dokumentų, daug straipsnių, daug pasisakymų tą temą. Ir ten yra vienas pranešimas, reiškia, kuris užfiksuotas Amerikos lietuvių spaudoj, iš sovietinio radijo, kur labai, taip sakant, prakeiksmus siuntė lietuviams Maskvos radijas, kad jie, reiškia, su didžiausiu džiaugsmu pasiveda, reiškia, į vokiečių vergiją, kaip jie ten vadėjo, dar kas nors tokio. Bet tas, sako, mes jiems atkeršys sugrįžę. Ir jie demoralizavo estus ir latvius, nes ir tie dar bandė sukilti. Ir estai, ir latviai, ir ukrainiečiai sukilo irgi, bet juos nuslopino. Jiems ne vienam nepasisekė paskelbti nepriklausomybės. Tiesa, latviai paskelbė, bet paskelbė iš karaliaučiaus, nebūdami Latvijoje, tai ten jų toks nerimtas dalykas, bet paskui grįžo sovietai ir juos likvidavo. Ir nepasisekė sukilimai niekam. Vieninteliam lietuviam
pasisekė, reiškia, pilna apimtim. Mhm. Ir sukilimas, ir laikinoji vyriausybė. Ir todėl aš manau, kad reiškia, bandymas sukilimą apjuodinti ir prikabinti prie holokaustų, tai yra dalis Lietuvos okupacijos neigimo strategijos, kuri, reiškia, nuo pat 45 metų, reiškia, yra juodinimas sukilimo laisvės kovos. Kad, reiškia, nu, parodė, kad tai čia nebuvo valstybininkų galvojimas, tai buvo kažkokių maištininkų, tokių, žinot, reiškia, marginalų kažkoks taip. Ar ten pasireiškimas. Bet kuriuo atveju, turbūt mes tą 80-tį, ką mes minime, tai mes šiemet minime labai aišku Lietuvos nepriklausomybės tokio atstatymo net ir neparankiausiose sąlygos, ar net tokį jubilėjų, kur būtent galim sakyti, kad na, net ir priešinga kita totalitaristinė jėga ar vokiečiai ateidami čia tikėjus rasti tuščią vietą, bet atėjusi jau rado veikiančią iš esmės vėl Lietuvos valstybę, ar ne, kaip tokia, ir su ja turėjo kažkaip tai, na, skaitytis. Teisingai. Tai yra laisvės kovos etapas, kovos už laisvę etapas. Jis nepasisekė įgyvendinti jo, jis buvo vėl užslopintas, bet tai buvo iškelta vėliava, tai buvo priminta pasauliui, kad Lietuva apie šitą demokratinių neutralių šalių spaudą plačiai rašė. Šveicarų, švedų, amerikiečių, didžiausi laikraščiai, visi pranešė, Lietuva paskelbė nepriklausomybę. Kaip bus toliau, ką darys su to vokiečiai. Ir taip toliau. Tai taip sakant, Lietuvos byla buvo vėl iš naujo atnaujinta. Lietuvos visuomenė irgi su tuo faktu įgavo tam tikro reputaciją, savo pasitikėjimą jėgomis, nes buvo paskutiniais trys ultimatumai, kur reiškia labai parodė, kad mes nekovojom. Mhm. Ir kada šitoj knygoj bus naujoj knygoj... Kaip vadinasi knyga? Vadinasi knyga, labai įdomi pavadinimą. Birželis kvietė į kovą. Mhm. Į kovą čia yra keliom prasme. Kova ir, reiškia, į pasipriešinimą, į kovą už laisvę. Bet ir į kovą 90 metų, kovo 11. Tai, reiškia, už tai, kad čia yra tas pats procesas, ta pati tasa. Tai ten yra skelbiama bus Prano Ancevičiaus, vieno iš LAFO kūrėjų Berlyne, socialdemokrato, kairiųjų pažiūrų žmogaus, bet labai įdomus reportažai iš degančios ir kovojančios Lietuvos. Jis atvyko su vokiečių armija 41 metų birželio, reiškia, pasinim dienom, Liepos pradžioj. Ir reiškia, jis, nu, kaip prašo, rūkstantis dar griuvėsiai buvo. Reiškia, tik ką apšaudimai, tai ten ir nuotaiko žmonių, kaip matė, kaip ta Lietuva atrodė tiem žmonėm, partizanai pasakoja, taip toliau, vokiečiai ką matė. Vokiečiai pasakė, sakė, jis vokiečių karininkų liudijimą ten perduoda. Sako, nu, drąsiai kovojo Suomiai, bet taip kaip kovojo lietuviai, tai sako, net Suomiai nekovojo. Sako, jie fantastiškus, reiškia, pavyzdį, reiškia, pasiisilaisvinimo kovos teikė. Tai va, tai ten buvo, reiškia, tie etapas. Ir kada kalbama apie pirmuosius žuvusius, reikia atsiminti labai keletą svarbių dalykų. Reikia atskirti tą, reiškia, nuo birželio 22 iki sukėlių nuginklavimo, iki 28 dienos. Ten buvo kova ginkluotų dviejų pusių, kaip sakant, kova. Ir ten kovoj žuvo iš abiejų pusių. O paskui, kada prasidėjo šaudimai jau vokiečių organizuoti, tai ten visai kitas etapas. O čia buvo apginkluoti. Stalinas buvo apginklavęs, reiškia, naikintojų bataliono sudaręs, partinį aktyvą, kuris šaudė į sukilėlius. Ir ten buvo susišaudimai. Ir kovoje žuvo ir iš vienos, ir iš kitos pusės. Tai čia yra kas kita negu beginklių žmonių šaudimas.
Taip, bet man tai labai ačiū, kad šiandien buvote draugė pas mus Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje ir pasidalinti savo mintimis apie Birželio sukilimą. Priminsiu, kad pas mus svečiavosi Nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos darbuotojas ir istorijos tyrėjas Vidmantas Valiušaitis. Na, o mes linkime jums gero laiko, gerų įspūdžių, domėkitės istoriją ir toliau ir susitiksime jau kitose epizoduose. Iki.